This is Philip Hamilton. There's great music on TV One Jazzy World. This is Billy Branch, and you're watching Jazz World. I'm Joe McPhee, and you're watching That Jazz World. O jūs ar žiūrite laidą Tas džiazuojantis pasaulis? Tai bene vienintelė Lietuvos padangė laida apie džiazą, kuri jau antrąjį sezoną rodoma TV1 kanalu. Laida apie įdomius ir laimingus žmonės iš Lietuvos ir viso pasaulio. Tuos, kurie dievina džiazą. Ir džiazuoja kaip dievai. Laida konkurse Pragedruliai apdovanota specialiuoju prizu kaip geriausia 2005 metų kultūros švietimo informacinė laida. Laida, kuri kuo daugiau randa atsakymų, tuo labiau nerimsta dėl esminio klausimo. Kas yra džiazas? Džiazas? Džiazas, man atrodo, yra improvizacija vis dėlto, nes džiaze dar niekas nepražuvo. You gotta get the people moving. Jau tautologija. Džiaz. Yra, buvo ir bus. Niekas niekada nepagros vienodai. A blues, jazz, the blues. Randy Brecker. We're the Soul Bop Band. And we're watching That Jazzy World.